Nuo kitų metų turėtų sumažėti akcizas alkoholiui. Lietuvoje jis net du kartus viršija Europos Sąjungos nustatytus minimalius reikalavimus. Po to, kai dauguma Seimo narių palaikė akcizo mažinimą, premjeras Andrius Kubilius stebėjosi, esą parlamentarai linkę vieningai girdyti tautą. Šiandien Seime diskutuota dėl galimybės rengti referendumą ir taip perpus sumažinti Seimo narių skaičių. 21 parlamentaras palaikė šį siūlymą, 40 balsavo prieš, susilaikė 17. Šį projektą inicijavę tvarkiečiai buvo kaltinami populizmu ir viešųjų ryšių akcijomis siekiant populiarumo. Statistikos departamento duomenimis artimiausiais mėnesiais dauguma įmonių vadovų darbuotojų skaičiaus keisti neketina, tačiau per 20% žada peržiūrėti darbo fondų sąnaudas ir sumažinti darbuotojų skaičių. Labiausiai ketinama mažinti chemijos produktų ir statybinių medžiagų gamybos įmonėse. Siekiant populiarinti žemės ūkio veterinarijos fizinių ir technologijos mokslų studijų programas, 10 universitetų ir 17 šalies kolegijų skirta 600 tūkstančių litų. Švietimo viceministrės Nerijos Putinaitės teigimu, lėšos skiriamos tiems projektams, kurie sudaro galimybę iš arti susipažinti su studijomis ir būsimu darbu. Eurostat duomenimis šiemet spalį lyginant su rugsėju, nedarbo lygis eurozonoje siekė 10,1, o Lietuvoje 18,4%. Lietuvai teko stoti į vieną eilę su Ispanija ir Latvija, kuriuose nedarbas perkopė atitinkamai 20 ir 19%.